Narkotikai labai arba labai plinta, arba labai pradėjo pastebėti tai, kas jau seniai plito. Vilniaus mokyklos konkrečiai, nu, ir visos tos mokyklos. Narkotikai plinta. Ir, vaikai, pratęsiu truputį, teko pasidomėti, dažnai klasė yra vienas ar du, ar netgi daugiau tų, kurie narkotikus platina mokyklai. Aš paminu, kokių 20 metų atgal dar dirbau Utenos apskrityje, mes turėjome vieną iš pirmųjų narkotikų platinimo bylų. Tai buvo kažkas tokio. Va, ir mes mums čia... Šviežia nau ir įdomaus. Jo, šviežia nau ir įdomaus. Dabar mes tokių bylų turime daugiau. Aišku, ne vien tik dėl to, kad tokių nusikaltimų daugėja, bet dėl to, kad ir pati policija proaktyviai dirba, nes niekas neteina, pareiškimo nerašo, kad žiūrėkit, čia narkotikais prekiauja nabūna, ta prasme, išimtinė, bet tai iš esmės tai yra mūsų proaktyvaus darbo rezultatas. Ir vėl, reikia suprasti, kad mes tapome Europos Sąjungos nariai, mes tapome Šengino